Taigi, sakykite, treneri, kas vis dėlto jūsų komandos sėkmę nulėmė šios dienos rungtynėse? Aš manau, kad šios dienos varžybose nulėmė sėkmę tai, kad mes atvažiavom su maža žaidėjų rotacija, su mažai žmonių ir sugebėjom atrasti vis dėlto tą komandinę dvasę, sugebėjom atrasti komandą visų pirma ir sužaidėm visų pirma gerai kaip komandą. Aš galvoju, kad viena iš pagrindinių priežasčių buvo būtent ta, kad daugiau mažiau visi žaidėjai atrado savo rolę aikštelėj, vienokią ar kitokią, ir visi prisidėjo prie pergalės, kurie buvo išėję aikštelėj. Komanda yra išretinta traumų, kada galima tikėtis traumuotų žaidėjų sugrįžimo, Beno Bagdonavičius visų pirma? Sunku pasakyti, bet tikimės, kad kitą savaitgalį iš traumuotų žaidėjų kažkas prie mūsų prisijungs ir mums padės ir bus lengviau žaisti. Ar varžovai šiandieną sugebėjo ko nors nustebinti, pateikti kokių nors staigmenų? Nežinau, staigmenų gal ne, bet sakyčiau, kad pasiteisino mūsų gynybą visų pirma. Varžovom leidom įmes 70 taškų jų pačių salėj. Aš galvoju, kad gynyboje geras rezultatas toje vietoje. Ir visų pirma, gynybos dėka šiandieną leido mums laimėti rungtynės. Taigi, sakykite, treneri, kas nutiko jūsų komandoje antroje rungtynių pusėje? Tiesiog pirmoji pusėje prieš zoninę gynybą pataikėm tritaškius, tuos aktyvesni daug buvo. O antroji pusėje, nežinau, sakau, nu sustojom, atrodo, kad viskas, atvirkščiai viskas. Klaidos pasipylė tokios, kad net nežinau, nu vaikų krepšinį taip nebūna iš tikrųjų. Nu iš tikrųjų išeina taip, kad nepasiruošim. Iš tikrųjų, aišku, ten to laiko nebuvo, čia galima sakyti viską, bet prieš aikštę nebuvom pasiruošę taip smarkiai, kaip turėjom būti. Taip, kaip jie lošė viską, atvažiavo, atrodo, jau subirėjus komanda, čia aišku. Ir patiems žaidėjom gal psichologiškai, bet sakiau Rubinai, kad sakau, nekreipkit, kas atvažiavo, kiek yra, kiek nėra. Bet jau taip gavosi, sakau. Viską statistiškai, viską laimėjom, efektyvumas didesnis, viskas tvarkoj, bet pražo klaidos 25 ant 16, at. viską nužudė. Tai atsakau, nu, tiesiog prieš aikštės gynybą, nu, pritruko to greičio, tos agresijos, tų perdavimų, tas derinių neišpildymas, nu,